Top Sport. Ruletė. Kortų lošimai. Lošimo automatai. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Top Sport. Natūrali oda. Meistrų rankų darbas. Goodyear pado konstrukcija. Šimtmečių gamybos tradicijos. Oxford. Batai su istorija. Sveiki visi mylimi NBA fanai, su jumis kaip ir kiekvieną trečiadienį Trigubas dublis, laida apie NBA, kurią veda Andrius Dainys ir Jovaras Skanos. Ačiū labai, ačiū už pristatymą ir kaip visą laiką trečiadienio laidą pradedame nuo žiūrovų klausimų ir Džiugas klausė, kam patikėtume lemiamą metimą iš dabartinių žaidėjų. Toksai klasikinis klausimas, kurį iš esmės galime recyklinti kas metus arba kas pusmetį. 5 sekundės reiškia, kad bus berods tas pats žmogelis. 5 sekundės. Nu, nes, sakykime, galim dar užsikonkretizuoti. Nes galim per 5 užtvarę. Jis sakė 5 sekundės. Tai iš esmės dar kokie kas? Užtvarėlė, vienas koks prabėgimas yra laiko. Dribingo ga yra laiko. Taigi, Jovarai, kas tas tavo žaidėjas Mr. Clutch? Pirmas pasirinkimas, ko gero, būtų Kavajus Leonardas. Okay. Dar tik jo nuo praeito to metimo į Filadelfijos krepšį, ne? Na, nuo praeito metimo į Filadelfijos krepšį, nuo klačinių metimų į Milvokio krepšį, visą laiką, taip, pasižiūrėjus, kaip jis į Dalaso irgi, kiek jis įmetė iš vidutinio šeštose rungtynės, kai Luka ten biškai pradėjo krūtinti jau, kad gal čia atsigaunam. 5 kokis išėlės ramus, bet pum, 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 automatų robotas tas juda. Tai va, Kavajus, ko gero, būtų pirmas, paskui tikriausiai būtų Kevinas Durantas, Kyrie Irvingas, tokia clutch gun, šiaip jau komandėlė turi Bruklinas, manėčiau. Ir kokia čia laida? Lukos mylėtojų laida, Luka Dončičius. Bet pirmasis, ko gero, man Kavajus būtų. Ir man užstrigo. Visą laiką. Damieną Lillardą norėtų. Visą laiką. Ai, ne, prisimenu, gerai, sorry, čia biškai iškirpėkės. Aš tai dėčiau Klay Thompsoną. Aš visie galvoju apie Golden State Warriors kažkurį tais snaiperį. Aišku, tas lemiamas metimas. Bet jam reikia sukurti metimą. Jeigu reikia dviejų taškų. Tai gerai, nu tai 5 sekundės yra. Tai mes nesigilinam, tai gal mano situacijai Popovičius braižu derinį. Bet sukurti metimą yra sunkiau negu... Ne, per 5 sekundės tau reikia, kad kažkas pataikytų. Aš taip suprantu klausimą. Ar susikurtų tipo po driblingo ir tai ką nori, taip, bet tai kas pasveri, kas yra sudėtingiau. Sukurti metimą laisvam metikui yra gan sudėtinga, negu kad susikurti metimo kūrėjai. Nu, vis tiek man iš Oaklando, jeigu dar taip bandyti, kad kūrimo, kad būtų, tai karis. Tiesiog duosiu kamuolį kariui. Jisai ir praleks, jau ką, puikiai nuskaitys situaciją, ne taip kaip kiti žaidėjai, kurie, kaip Westbrookas, kurie nemoka skaityti. Karis puikiai tą daro, tai tikrai žinotų, ar papasuot, ar, žodžiu, lemiamas metimas pas karį gali būti net ir perdavimas. Na, filosofas. Išvardėjame kokius 6 žaidėjus, ne vieno iš jų nebuvo Lebrono Jameso, bet atkreipsiu dėmesį, kad šiaip tikrai čia šiaip norėjau įkasti Lebrono Jameso fanams. Janio nebuvo. Jo, Janio tai čia kas be kokio nebuvo, o Lebronas tai aš tiesiog neabijoju, kad jeigu man sukurti metimą, sukurti progą, tai laisvai. Tik tais jeigu įmesti metimą, tai yra taiklesnių metikų, bet Lebronu šiaip pasitikėčiau, be abejo, irgi metinį pabaigoje. Vilius klausė geriausios dabar žaidžiančių krepšininkų pravardės, tai aš taip pabandžiau pasigalvoti greitai. Tai, nu, man, pavyzdžiui, King James jau nuo fainiai nuo to, kai jisai atėjo. Na, nežinau, magiškai prilipo. Fainiai, Haleluka, aišku, mano vienas. Šiaip norėjau sakyti, kad man patinka tos pravardės, kur nėra vardo arba pavardės, bet čia gaunasi abidvi, kad yra. Tai tada jau einame į Greek Freak, pavyzdžiui. Nu, Janiui tikriausiai labai faina tokia prilipusi, tokia iš pradžių gal neigiama kažką lyg ir gal atrodo, bet prilipo ir faina. Ir The Stifle Tower, mano viena mėgstamiausia, tai yra Rudy Goberas, bokštas dėl savo domenų, dėl savo rankų. Goberas dvi geras, turi The Stifle Tower ir The Gober Report. Tai va, nežinau, va tokias sugalvoju, tokias dabar fainiausias, bet aišku, esame jau kalbėję ankstesnėse, senesnėse laidose, kad šiais laikais dėja jos yra neįdomios, ten PG-13, kad vardas įdėda numeris, PG-13 dar makes sense, dar įdomu, bet na, viskas, jo, PG-13 dar yra pavardė ir numeris dažniausiai ten, nu, tai kažkaip neįdomu. Jo, man labai, labai gaila, kad iš neprilipusių pravardžių, tai pavyzdžiui, Durantula, man buvo labai, labai faina Durantula, bet kažkaip neprilipusių. Idiotiškiausia buvo, kai jisai pats savo norėjo susigalvoti ir sako, I'm the servant.
Jūs įsirvintas? Jo. Kažkokią dar girdėjau, kad jis norėjo, bet matyt, neprilipo. Bet Durantula labai fainai skamba. No. The Slim Reaper, pažiūrėjau, The Slim Reaper man patiko. The Slim Reaper irgi geras. Ir dar man patiko. Bet jam nepatiko, kad jis Slim vadina. Ir, kad, ne, ir dar Reaper, nes su, tipo, nu, mirti, žinai, neigiama, tipo. Bet Slim Reaper man dar labiau negu Durantula tinka. Nu, jis visiškai tas plonytis žudikas. Nu. Jo, jo, turėjo du gerus variantus, sako, būk, aš tas servintas. Nežinau. Ir tiesiog KD. Ir tiesiog KD dabar. Vienintelė gera sau susigalvota pravardė buvo Black Mamba. Bet, kad mane, bet šiek tiek mane erzino vis tiek, kad yra sau susigalvota. Man, kai sužinojau, kad tai yra sau susigalvota, tai šiek tiek nukrito, žinai. Yra tas. Nori, kad tos pravardės būtų jo. Kažko užkabintos. Jo, jo. Tai tikrai. Mantysimo turi klausimą tokį, kuris į temą mūsų ir praėjusios sekmadienio laidos pabaigai, kai sadinau Russell Westbrooką ant sienos, ant suolo. Mantysimo klausė, ką dabar pasirinktumėte, ar Goraną Dragičių, ar Russell Westbrooką. Ir ko gero reikia sakyti, kad Goraną Dragičių. Žmogų, kuris, aš sakiau, beje, kad mano buvo pasirinkimas šeštam žaidėjui metų ir dabar atkrintamosiuose jis rodo iš viso, kokio parako dar turi All-Staro formą įvaldęs. Ir tikrai atrodo geriau už dabartinį Westbrooką ir tikrai stabilus toksai metikas būtų geriau šalia Harino šiuo metu negu Russell Westbrookas, nebijotinai. Faktas, jeigu ypač dar žiūrime, kad į Houstono komandą atvyktų tas žaidėjas, tai aišku, kad Dragičius tokią formą dabar rodo, kad atrodo bet kokiai komandai galėtų padėti. Ir tik priminsiu beje, kad Dragičius yra kontrakto metai, tad surprise, surprise, kad jisai pradėjo fantastiškai žaisti pirmą kartą per 3 metus. Bet aišku, faina, viskas bet gerai. Bet jau 34, man rodos. Labai... Paskutinį kartą ir matom gerai žaidžiantį. Tai va, ta ir yra baimė, žinai, kur... Jisai realiai dabar mum atiduoda tikriausiai nu, tą savo geriausią play-offinį sezoną, tai va ir pasidžiaug dar reikia. Tai va, toliau, tai Severinas klausė, tai bauda ar ne bauda, vis tik tai prieš Jimmy Butlerį buvo. Atsakymės sekmadienį. Taip pat, mes jau atsakymės prie to laidoje įsijunka, kad vienas buvo, kad už kitas prieš. Sabašinskis, jeigu, arba Sabašinskis tiesiog, ar kitą metą Lillardas gali tapti top 3 MVP kandidatų ir kas laimės šiemet, man atrodo visiškai aišku. Sabašinskai kviečiu pažiūrėti ankstesnės mūsų laidas, ne kartą esame sakę, kad tai turėtų būti Janis Antetokumpo. O ar Lillardas kitais metais bus top 3 kandidatas, tai ar gali, vėl į klausimas, ar gali, tai taip gali. Visad gali, jo. Čia mes kaip visad gali. Gali. Bet. Šiaip tai gan nemažai šansų dabar jau buvo, kas jį ten aidėtų. Tik aišku, kad... Burbulė turi menys. Jo, burbulė ir už burbulo pasirodymus ir už tai, kad datempė visą traumuotą komandą šiaip iki net ir 7 vakarų konferencijos vietos. Kitais metais su tokiu žaidimu, kokį jie demonstravo burbulė, su sveikais nurkišimis, su grįžnančiu Rotinį Hudu, su galbūt kažkokiu pastiprinimu, jie tikrai galėtų būti top 4 vakarų komanda, ar ne? Ir tai jau tikrai, jeigu Lillardas išlaiko tokį žaidimo lygį, kokį jis dabar rodė, tai nebijotinai skamba kaip top 3 kandidatas, būti tarp 4 geriausių vakaruose, pelnyti po, nežinau, 30 kokius 2 taškus į rungtynės, bombos, mėtyti game winnerius, istoriją, turėtų ir istoriją savo, ir rezultatus, tai tikrai jam būti top 3 kitais metais yra visiškai realus dalykas. Negana to, tik tai pabrėšiu šitą Jovaro mintį, kad balsuoja žurnalistai, kurie mėgsta istorijas, o Damonas Lillardas, žmogus žaidžiantis viename mieste, visą laiką ištikimybė, visada kausius iki nugriuvimo ir ten iki kraujo, nu, visada šitą istoriją eis, visada Lillardo antraštės eis, tai realu dar labiau va dėl tų priežasčių. Dar vienas klausimas. Mitkus paprašė sudėlioti NBA komandą iš lietuvių. Tai aš sudėjau, mes dėja turim labai daug aukštų ūgių, tai čia gali nebūti kai kurių aukštų ūgių, nes iš kartų spėjau, bet NBA. Tas, kas žaidė NBA, aišku, tikriausiai čia yra klausimas, aš paėmau tik tai tas, kas buvo pravėręs duris ir tai pabandyti pagal realų, kaip aš atsimenu jų formą tuo metu, nesvarbu, kaip jie pasirodė savo NBA klubuose gal net. Nu, tai aišku, Šarūnas Marčiulionis į žaidėjų statome. Tikriausiai, nu, Šaras, ar vienas Šaras, ar kitas Šaras, nemanau, kad labai pakenktų. Macijauskas arba Kuzminskas, tikriausiai tada antru, nes ten tiesiog per aukšti žaidėjai vėliau. Taip, bet galėjai patrupyti, galėjai Šarą Jasikevičių žaidėjų, Marčiulionį antru, arba Kuzė, tada taip. Kuzė trečiu. Ok, bet aš norėjau du Sabonius po kašių turėti ir Kleizą dar trečiu. Tai Kuzė trečių, Kleizė ketvirtų. O kurį Sabonį tada Arvidą? Domantą. Domantą? Domantą, aš žinau. Okei. Okei. Nu tai dabar žaisime, ne? Nu, tipo... ne, nu tai savo tipo pikė NBA. Savo, nu kaip čia dabar, net nežinau, čia sudėtingai tampa jau. Sudėtingai, nes tarkim, žinai, Mato šią, nu jie neturėjo gerų skaičių, gero žaidimo.
Ajajaj. Na, ne, du, dėlio, atsiprašau, dėlio akcentą. Bet aš žodžiu, žodžiu, aš palieku taip. Šarūnas Marčiulionis, Arvydas Macijauskas, Linas Kleiza ir abu Saboniai pakašiu. Čia mano tada komanda, Jovaras turi... Nu, aukštas, aukštas, aukštas. Jo, aš tokia turiu griozdišką, bet tiesiog, nu, kažkaip... Jo, aš rinkau tokį, kad dabar galėtume žaisti, keistis ten kažkuo. Jūstumas, kad galėtum kažką pastatyti. Ten kažką tokio. Aš supratau. Top sport. Ruletė. Kortų lošimai. Lošimo automatai. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Top sport. Taip, o dabar top 5 geriausių Miami Heat žaidėjų, visų laikų geriausių žaidėjų top 5-tukas, kurį pasitarėm, suderinom ir nuo trigubo dublio komandos jums ir pateiksim. Tai pradėkime nuo 5-osios vietos, tai yra Chrisas Bošas, žaidėjas, kuris dėja dėl traumų turėjo baigti savo karjerą, gaila, jeigu būtų žaidęs, tai aš manau... Aišku, nesigailiu dabar, kaip Miami situacija klostosi, bet aišku, bet po viso to subirėjimo gal ir Veidas nebūtų išėjęs į ten Čikagas, Cleveland, žodžiu, gaila, kad taip gavosi, bet be abejo žaidėjas, kuris buvo labai kertinė dalis dviejų titulų, mažai apie jį kalbama, mažiausiai iš tos didžiosios trijulės, bet jisai buvo ne ką mažiau svarbus. Ketvirtoje vietoje, manau, kad dešimto dešimtmečio Miami Heat legenda ir vienas pirmųjų tokių ryškesnių žaidėjų, Alonzo Morningas, žmogus du kartus berods tapęs geriausiai besiginančių NBA krepšininkų, blokų mašina, jie buvo toksai kertinis brandolys kartu su Timo Hardaway, tų laikų Miami Heat ekipų, kurios visai neblogai atrodydavo tiek reguliariajame sezone, tiek ir play-offose, treniruojamos to pačio Pat O'Reilly. Tai galvojame, ar Timą Hardvėjų čia dėti, ar Alonzo Morningą, kažkaip nusprendėme, kad gal išskirtinesnė asmenybė ir geresnių asmeninių, didesnių asmeninių pasiekimų turėjo Alonzo Morningą. Ir dar ten vėliau sugrįžusi, turėjusi labai įdomią šiaip istoriją. Jo, trauma didžiulė, tai... inkstų lyga. Galų gale vėl atėjo žaisti, laimėjo šiedą. Žodžiu, labai faina šiaip pasilimėkite Alonzo Morningo istoriją ir Miami, labai ten šiltai, draugiškai, gražiai viskas. Trečioje vietoje Šakas ir tik tai čia, nes na, galų gale vis tiek reikia pasakyti, kad mes tikriausiai Šaką Pike turėjome Lakers'ų tripito laikais. Aišku, kad jisai buvo monstras ir sunkiai sustabdomas, bet jau į Miami pasiekė 2005 metais, 2005, 2006, tai tas Miami'nis Šakas, nu trečias, jis aišku, buvo monstras, bet trečias mūsų etape. Jo, trečias dėl to, kad buvo dar du geresni žaidėjai. Ir gavas. Antras geriausias Miami Heat žaidėjas yra ikoniškiausias Miami Heat žaidėjas, tai be abejo yra Dvainas Veidas, Lebronas Džeimsas Skotį Pipinas. Na taip gaunas, taip gaunas. Taip jau yra, aišku, legendinis žaidėjas, bet jeigu mes jau kalbame apie geriausius mega talentus ir aš iš tikrųjų, nu, kiek mačiau rungtynių nuo mažens, nemačiau niekada, kad bet kas kitas negu LeBronas Džeimsas, kuris yra pirmas, yra toks nesustabdomas, yra toks monstras mūsų nu, Miami aikštėje. Nu tiesiog, kai jisai norėdavo ir kai jisai įjungdavo tą, nežinau, tas, kur yra Instagramuose, kur akys jo, žinai, tas toks, kur sakiau, beast mode, kurio tu ten sakai nesąmonę. Bet tą pajungęs LeBronas buvo kažkas, ko, nežinau, virš tikrai visų šitų keturių žaidėjų, kurios mes... Na tai nebejotinai, tikrai. Apie kitų krepšininkų buvimą NBA istorijoje vietas geriausių krepšininkų sąraše galima būtų ginčytis. Man atrodo, nieks nesiginčys, kad LeBronas yra vienas, na, iš... Gerai, 5 geriausių krepšininkų NBA istorijoje. Ir Miami'as, aišku, dar kaip aš sakyčiau, kad vienas iš 3 mažų mažiausiai, o yra žmonių, kurie ginčytųsi, kad ir geriausias. Tai toksai geriausias visų laikų jaunos pakankamai Miami Heat organizacijos geriausių žaidėjų topas. Top sport. Ruletė. Kortų lošimai. Lošimo automatai. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Top sport. O dabar trigubo dublio trivija. Jovarui šį kartą aš esu paruošęs 5 klausimus ir mes šiandieną turėjome jūsų labai smagų klausimą, kuris įkvėpė mano klausimą ir tai yra apie žaidėjų pravardes. Esame be abejo girdėję ir ten ir Flash, Clive. Čia bus sunku. Nebus, žinok, tikrai nebus visokių ten labai nežinomų, kažkokių tikrai tų neliesime ir labai senų specialiai neėmiau, nes nu ten jau neatsimenam kokie ten nikai, tai tiesiog. Pirmas tada bus, ar žinai, kas yra toks Splash Mountain? Splash
Mountain. Tai yra splešinantis kalnas. Nežinau, Jokičius koks nors. Ne, Brukas Lopezas yra Splash. Taip, yra Splash Mountain. Gerai, grįžime šiek į senesnius žaidėjus, kas yra The Round Mound of Rebound. Barklis. Taip, Čiausias Barklis, pirmasis taškas Jovarai. Kas yra Bones kaulai? Bones. Brentas Berry. Brentas Berry, taip. Į kelias legendas ėjom, bet nu tokias jau žinomas jau čia. Bones, nu ką, kauliukas toks buvo ir pavadino komandos draugai. Bet ir dar dėjimų konkursą žmogus dalyvavęs su kauliukas. Jo pravardę labiau žinau iš jo dalyvavimo starterių laidose ir jį ten Bones vadindavo. Nepamenu, kaip jį, kad iš komentavimo... Bet tai čia jau visi žaidėjo laikais turėjo. Taip, tikiu, taip. Taip, tai kas yra, koks žaidėjas yra, kaip šautuvo yra šoviniai, ammo, žinai, ammo. Taip. Kas taip, yra ammo? Amunicija. Amunicija. Kas yra ammo? Kas galėtų būti ammo? Čia iš šių laikų žaidėjų? Čia jis nebežaidžia jau, bet šiame, tarkim, žaidė per pastaruosius 10-12 metų. Tai tikrai dar toks. Nu, būtų keista, jeigu tai vadintųsi Andrejus Kirlenka, jeigu turėtų ne tik AK-47, ne, būčiau davęs AK-47, žinau. Ne, žinok, neįsivaizduoju. Nu, palauk, tai yra Lakers krepšininkas. Vis tiek reikia kažkas spėti. Tai yra Lakers krepšininkas. Prieš 10-12 metų Lakers krepšininkas. Derekas Fisheris? Ne, tai yra Adamas Morrisonas. Amo, seni. Du kart NBA čempionas. Deja vadinamas daugelį NBA žaidėjų tokiu labiau smirdžiumi. Jo, nesinori negražiai kažkaip sakyti. Ir paskutinis tau yra, koks žaidėjas yra džiazuojantis kopūstai? Jazzy Cabbages. Ai, Jazzy Cabbages. Šarūnas Jasikevičius. Taip, galbūt kažkas nežinojo, bet amerikiečiams sudėtinga buvo labai sakyti Šarūnas Jasikevičius. Jazzy Cabbages, nu, ir džiazuojantis kopūstai gavosi Šarūnas Kevičius nickname'as. Kolis NBA buvo. Arba labai daug kopūstų valgė, bet dabar taip sako. Du atspėjau? Du. Taip, nežinai, šiandien tik spėjai. Ne, Jazzy Cabbages buvo ir buvo... Barklį atspėjau. Barklį atspėjai ir viskas. Brento Berry neatspėjai. Du atspėjau Brento Berry. Och, sukčiau. 3 taškai Jovarui po žymiai greitesnės teisėjų peržiūros negu NBA. Žymiai greitesnės. Ačiū tau už šitą. Top Sport. Ruletė. Kortų lošimai. Lošimo automatai. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Top Sport. Gerai, laikas heiteriams išsijungti laidą, eiti. Išjunkite tos anos laidos mėgėjai, kur buvote. Jo, šitos laidos nebemėgstate, išsijunkite suggestionus, mes dabar kalbėsime apie pop kultūrą. Kodėl? Aš klausausi apie ką šią laidos, nafig jūs šnekat apie šitą. Tai jeigu įsijungiu laidą apie drabužius, ką man apie gyvulininkystę pradės kažkas šnekėti. Gerai. Gerai, aš jau pradėsiu. Visgi šnekėsim, žinokit, toliau apie tą pop kultūrą. Mėgstam daugiau dalykų negu krepšinis. Ar taip yra keista? Yra sunkus. Siūskite laiškus, bandyčius įtikinti Tomą Langvinį. Langvinis at gmail.com. Ir jūs juo darėkitės dėl laidos. Tai va, gerai, apie ką šią savaitę? Taip, tai šią savaitę pakalbėsiu apie legendinį serialą The Office. Aš manau, kad daugelio žinoma. Ir tiesiog norėjau vieną kartą šitoje laidoje apie jį pakalbėti. Tiesiog visus juos tos greitai pliusus išvardinti ir kodėl jums vertai pažiūrėti. Nes dabar kartais man pasitaiko, kad žmonės vis dar man sako, kad nėra matę The Office, kas man yra kosmosas, aišku, kaip serialų mėgėjų. Tai yra mano mėgstamiausias. Šiaip kiek pažįsti žmonių, tai yra daugelio tikrai top 3 arba vienas mėgstamiausių serialų, kuriame jūs gaunate ir komediją, kuriame jūs gaunate gerą vaidybą, kuriame jūs gaunate puikiai istoriją, meilės įvairias istorijas, kur puikus dialogai, bairiai. Nu, žodžiu, iš esmės galima vardinti ir vardinti beveik visus dalykus, kas būna serialuose labai gerai, bet aišku, nu, man pagrindinis dalykas yra, kad tai nėra kažkokia tais komedija, kuri galų gale mus palieka tiesiog krizenančius ir išjungiam ir pamirštam, bet tai yra toksai serialas, kuris komunikuoja labai fainas ir teisingas vertybės, kuriuose mes gauname tokių kaip ir gyvenimą
gyvenimiškų pamokų, mes gauname labai teisingų dalykų, kokiais būti žmonėmis, nes labai yra faina riba tarp, kur yra šaipamasi žmonių ir kur žmogui jau iš tikrųjų skauda, tai nėra bairis ir tada jau reikia jam padėti, jį užjausti. Na, žodžiu, ta riba visą laiką yra labai gražiai išlaikoma. Tiesiog labai myliu šitą serialą, šią savaitę dariau laidą savo YouTube kanale, TV Bitches, galite pažiūrėti The Office specialą plačiau, tai tiesiog, o trumpai tariant, tai jeigu tikrai nesate matę, net nesate girdėję, nu, tai bent trumpam įsijunkite, manau, kad jisai į jūsų širdį bent atramė, kai mes sezone jau brausis. Tai paviliok žymiais vardaisgi, ar vienas darėte specialą? A, teisingai. Negana to, taip, The Office specialas jau YouTube TV Bičio kanale su Mantu Bartuševičium. Tai labai, labai smagiai viskas gavosi, kviečiu pažiūrėti. Jo, jeigu dainys jūs užknis ir atrodo nejokingas, tai žinokit viskas ok, ten bus Mantas Bartuševičius. Va, bent jau vienas, dėl jo. Bent vienas laidoje bus jokingas. O aš šią savaitę, atsiprašau labai, o aš šią savaitę atsinešiau tris serialus susijusius su sportu. O, nu bent su sportu susiję bus kažkas. Jų galėčiau atsinešti šiaip ir daugiau, bet pradžioj tokie trys labai, labai skirtingi mano nuomonė. Kodėl juos atsinešiau, tai dėl to, kad šią savaitę, ar tai praėjus, ne, nusišneku, ne šią savaitę, bet neseniai Apple TV pasirodė serialas Ted Lasso apie amerikietiško futbolo trenerį, kuris atvyksta į Europą, o tiksliau į Angliją, treniruoti Premier lygos futbolo komandos. Girdėjau. Ir jau, kaip sakant, man bent jau to jau kaip ir užtenka, amerikietiško futbolo treneris atvažiuoja futbolo komandą treniruoti, bet... Dar keli faini dalykai, tai ten vadina Jasonas Sudeikis, labai puikus, mielas komedijinis aktorius, turintis, kaip iš pavardės galite atspėti, ir lietuviškų šaknų. Komedija šiaip jau yra išplėtota iš idėjos, kuri buvo skirta reklamuoti futbolo transliacijas NBC televizijoje. Ir nors mano serialas nėra toks jokingas kaip tos reklamos ir net nėra kažkaip labai jokingas, bet jis yra labai mielas ir gerietiškas ir dėl to tiems žmonėms, kurie ieško kažko naujo, ką žiūrėti, kas tau taip, na, nuimtų kažkokią galbūt įtampą po darbų, ką gali žiūrėti ramiai besipjaustinamas pomidorų salotoms, tai yra labai labai puikus variantas ir dar jeigu neseniai esat pirkę Apple produkcijos, tai kaip suprantu, turėtumėte Apple TV galėti nemokamai naudotis 12 mėnesių ir tą serialą laisviausiai savo ramiai žiūrėti. Tai čia pirmasis serialas apie sportą, antras yra serialų apskritai legenda ir jo labiau serialų susijusių su sportą, tai yra Friday Night Lights. Serialas padarytas pagal tokio pačio pavadinimo filmą. Tokia gera sportinė muilo opera, ko gero, taip reikėtų pasakyti. Old school'inė, galima old school, sakyti, jo, tokia jau. Bet su puikiais aktoriais, daug tų aktorių tikrai atpažinsite, daug iš tų aktorių paskui išaugo į žymesnius ir kitus, aš jų, na, galėčiau vardinti, bet tikriausiai nėra prasmės. Bet be abejo, visas veiksmas sukasi aplink jauną mokyklos komandą, amerikietiško futbolo komanda, nedideliame Teksaso miestelėje, kurio visas gyvenimas, aišku, yra susijęs ir sukasi aplink tą amerikietišką futbolą. Labai šiaip jau šilta tokia drama ir su bairiais kartais, ir su įdomia istorija, ir, aišku, sakau, su tais muilo operos elementais, kurie, taip, galbūt, jeigu mes stereotipiškai galvojame apie muilo operas ir prisimename visokias Santa Barbara arba ten žavus ir drąsus, tai tai yra nesąmonė. Bet šio laikinės muilo operos jos pasižymė tiesiog to, kad visą laiką turi kokį nors kabliuką, kuris tave laiko sudominus ir tai nebūtinai yra kažkas tokio nuvalkėta. Kažkas kažko nepasako, jo, kažkas padaro ir jo. Ir tada tu lauki, kol išaiškės. Tai to truputį yra, bet šiaip, na nežinau, pasižiūrėkite, serialas tikrai yra ir puikiai vertinamas kritikų, apdovanotas aibe apdovanojimų, IMDb ten yra berods kokie 8,7, tai na, tikrai rodo, kad nėra ir ne vien mano nuomonė, tai yra aukštos klasės serialas ir nėra kažkokia nuvalkėta muilo opera. Jo, aš galiu papildyti tik tai trumpai, nes tai yra jo, toksai iš pradžių aš atsimenu jį, kiek sunku pradėti, nes jis old school'inis, esi kiek nepripratęs prie to tempo, dabar kai Netflix'ą turim ir kai viskas 20 minučių ir labai viskas dinamiška. Bet kai įsivažiuoji, kai susigyveni jau po truputėlį su tais veikėjais, tai labai geras, labai, labai tikrai pritariu, užtariu šitą pasirinkimą. Geras serialas, tik tai tikriausiai reikės pasieškoti, nežinau, per Apple, per kur jį galima... Bet nežinau, dabar aš jo jau seniai nežinau, kai aš jį žiūrėjau, tai jo. Teko man jo ieškoti linkomanijoje.
Jo, bet šiaip tai jisai va dar kas mėgsta amerikietišką va tą kultūrą, tą high school, nes viskas, jeigu taip paviršutiniškai dar pažiūrėjus, tai vis tiek yra apie amerikietišką futbolą, mokyklą, tie sportininkai, gražiosios cheerleaders, jų dramos, tas, kur aišku turi talentą, tai turi gert ar kažką. Nu, žodžiu, klasikinių labai daug tokių dalykų, bet nu tikrai vertas dėmesio. Taip. Ir paskutinis, Labai kažkaip net nepagalvojau, kad visi serialai bus susiję su amerikietišku futbolu, bet na, nėra netikėta amerikietiškas serialas su amerikietišku futbolu. Pabandysiu kitą savaitę pagalvoti atsinešti apie krepšinį, ką čia esu žiūrėjęs. Bet trečiasis yra toks išskirtinai nepraustaburniškas, vadinasi Blue Mountain State. Jo yra tik du berods sezonai ir filmas. Irgi mačiau visą. Serialas yra... Nu, vau, koksai nurautas, vau, koksai nešvankus, toksai iš esmės tai gal amerikietiškas piragas, serialo formoje tik dar žoskiau. Ant steroidų irgi. Ant steroidų, jo, dar girčiau, dar daugiau narkotikų, dar daugiau papų, dar daugiau keiksmažodžių. Tai suaugusiems tikrai, tam tikrai grupiai mūsų kanalo žiūrovų negalima žiūrėti šitą serialą. Bet jis yra labai smagus ir juokingas. Tikrai, tikrai smagus ir juokingas. Jo, bet aš taip manau, reikėtų ir nuteikti žmonės, jeigu šitą serialą renkatės, tai jisai labiau Hebroj, penktadienį, su draugais, gal savai... Nu, tokiem reikia labai nusiteikti lengvai. Aš ir vieną žiūrėjau žvengiau. Mėgti, nu, nežinau, bet aš taip galvoju, žinai, tą perfect experience. Vis tiek, aš manau, su kažkuo, nes tu pasijoki daugiau iš bairių, kai su kažkuo dviese, kažkaip ir dar pasidalini. Bet šiaip, aišku, ir vienam tikrai, tikrai labai, labai smagus. Bet reikia nusiteikti, kad, kaip sakėm, bus amerikietiški, klasikiniai tie, kur gal jau esą. Čia bus labai dar daugiau jų ir nešvankybių ir tų tokių visiškai neskoningų bairių. Jo, bet jo, jeigu pro juos, nu, jūs žiūrėsite šiek tiek, nu, daugiau ir nekreipsite dėmesio, kartais labai nešvankius ir labai tiesmukus, tai labai geras serialas šiaip. Nu, jeigu išimsim porą. Jo, ne, būna aiškiai. Nes yra žmonių, kurie labai nemėgsta, kad tiesiog taip keikiasi, kad tokie gašlumai, tai tas, ne, bet tikrai, jeigu taip, jums tikrai, okay, taip, jeigu, okay. Jeigu, jo, jeigu amerikietiškų piragų humoras ne jums, taip, tai taip. Šitas tikrai bus ne jums. Bet jeigu amerikietiškas piragas vis dar sako, kad yra vienas jūsų smagiausių filmų, tai šitą junkit ir neklauskite jiems. Jo, tai va. tai tiek populiariausios kultūros. Ačiū labai, kad žiūrėjote. Kaip visą laiką laukime teigiamų ir neigiamų komentarų apie mūsų laidą. Ir susimatysime kitą savaitę. Andrius Denys ir Jovaras Kainas iš Olyris Vilniuje. Ai, ir Delfi. Mūsų transliuoja Delfi. Niekada nesakome, ne? Per Delfi TV. Iki. Top Sport. Ruletė. Kortų lošimai. Lošimo automatai. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Top Sport.